Labas vakaras. Pirmiausiai sveikiname abiejų komandų žiūrovam, gerbėjam. Labai tradiciškai smagi atmosfera, kai atvažiuoja Jonavos sergaliai, kai mūsų sergaliai aktyvus, tai smagus reginys, tikiuosi žiūrovam patiko. O mes, aišku, pirmiausia, džiaugiamės pergalę. Liūdina tas mūsų bangavimas, mes jo niekaip neišgyvendinam, tik tai šį kartą gal tas bangavimas nebuvo toksai didelis ir sugebėjom išlipti iš to bangavimo su teigiamu rezultatu. Ką pavyko pagerinti po pertraukos gynyboje? Pirmiausia, tai aš sakyčiau, mums puolimas, mes jeigu kad ir pirmoji pusė įmetėm tą 51 tašką, bet buvo daug labai neparuoštų dalykų, ko nebuvom susitarę ir automatiškai labai prastai grįžom į gynybą. Davėm anksti pranašumus baudos aikšteliai ir, sakyčiau, tas vienas kertinių faktorių buvo, užsidarėm prasiveržimus. Nu, Jonava viską metė mums iš pokrepšio, kažkiek tai geriau, tikrai toli iki gerai, bet kažkiek geriau antroji pusėje užsidarėm prasiveržimus ir baudos aikšteliai. Watermano ar Mičovičiaus, Krodvikova, kaip jums atrodo? Atrodo, kad viena aikštės pusė vienas laimėjo, kitoje kitas, kaip jūs vertinate? Aš manau, kad abudu sužaidė geras rungtynės, gal treneris Virgis daugiau papasakotų iš savo pusės apie Strachinį, bet mes dėl Zeino, vėl nežmoniški skaičiai turiu minį minučių, 37 minutės, labai daug, bet žinom, kad visą savaitės dabar nežaisim rungtynių, tai taupytis nėra ko, šiandien metėm visas pastangas, kad laimėt rungtynės. Turim atleisti jam klaidas gynyboj, nes normalu, kad nu, tokiam tempė, to labiau mes žaidžiam tikrai pakankamai greitai. Tokiam tempė, kad jisai dar pilna 100% koncentracija turėtų gynyboj yra sunku, tai yra tų klaidelių, bet vėlgi tai yra mūsų jėga po krepšių. Pamenu rungtynėse su Šiauliais Vinį, o Kojo gavo penktą pražangą ir baigė su Keliačiumi dabar, o Koro baigė rungtynės anksčiau dėl penktos pražangos, čia gal pergalės receptas, ar Robertas Keliačius rungtynė pabaigose? Aš nenorėčiau tikėti, nenorėčiau sakyti dėl pražangų, kad Robertas gerą turėjo tą rungtynių pabaigą, tai tikrai ir džiaugiamės dėl jo. Ir šiandien visi tie, kurie atėjo, pakilo nuo solo, labai, labai įnešė tą energiją, ko mums trūko rungtynėse. Paskutintose rungtynėse čia prieš Vilkus, kur tikrai mes nu, nieko negavom iš žaidėjų nuo suolo pakilusių, o dėl pražangų, nu, nežinau, man iš ten taip toli, tai netrodė, kad ten buvo pražanga, bet jeigu užfiksavo, reiškia, kas buvo. Prisimena turbūt pirmasis rungtynės Jonavoje, pats pirmasis sezono mačas, kiek stipriai jūsų akimis patobulėjusi dabar yra komanda? Sunku lyginti, komanda pasikeitus ir žinot, ir prieš pat rungtynės ir Jonava pasikeitus, tai žinom, kad jie turi tą legionierių perteklių, nežinai, ką registruos, ko neregistruos, aišku, ruošiamės visiems žaidėjam, bet vėl toksai yra tas toksai susidėliojimas rungtyninio plano ir yra šiek tiek sunkesnis. Bet manau, kad pas mus pasikeitė ne vienas ir ne du žaidėjai, tai sunku lyginti, bet pirmiausia, kad mes turbūt lyginant su rungtynėm Jonavoje nepaslydom, kai nėjo rungtynės į mūsų pusę. Jonavoje mes subirėjom ir Jonava pabėgo, tas rezultatas gal ten neatspindi tos kovos, kur buvo 3,5 kėlinių, bet šį kartą net kai Jonava persverė to vienu tašku, tikrai nebuvo kažkokios panikos ir kovėsi žaidė iki galo. Kaip abu sekasi į ritmą, į formą, kokį įspūdį palieka treniruotėse? Šiaip esam labai patenkinti viskuo, tik tai turi mikro traumą ir iš tikrųjų buvo didelis klausimas, ar galėjo žaisti. Tai manau, kad šiandien tą traumą jam neleido atsiskleisti pilnai, bet vėl rodo labai gerą charakterį, labai neblogai įsiliejo į kolektyvą. Vėl 8 rezultatyvus perdumai pasako, kad tikrai ieškojo komandos draugų, o tie metimai netaiklus, aš manau, kad sukris. Ką čia komentuot po pralaimėtų tokių rungtynių buvo pasakyti, kad svarbios rungtynės, baudų metimai, labai sunku, kai meti po 10 baudų prameti pastoviai, tai tiek prarastų taškų, aš manau, reikia dengtis, apsiginti, bet tai čia gali apie polimą šnekėti, bet gynybą. Nenoriu sakyti čia, kaip sakant, vardais pavardėm, bet nu, kažkurie žaidėjai kažkur išvažiavę, kažkur mes susitarėm, aš jau naujas žaidėjas atvažiavo ir tas dar nu, tikrai neblogiausiai atrodo. Manau, kad šiandien gal geriausiai atrodo. Vantat, ir va, tas ir dalykas, ir sakau, biškai kaip pagalvoju apie savo tos komandos pajėgumą ir apie tos, kaip sakant,
kaip aš sakau, šešta 12 komandos, tai aš manau išvykoju, bet prieš ką galiu pralaimėti. Aš manau, kad nėra meistriškumo, kažkokio pasaulio kažkokio nėra, ten tų žaidėjų, kurie, kaip sakant, galėtų vienas, du žaidėjai nuspręst rungtynių baigti. Mes turim visą laiką galvojom, kaip žaist komandiškai, bet pakol kas dar nesigauna. Aš manau, kad šitas mums žaidėjas tikrai duos naudos, pasikoreguos ir iš kitos, kaip sakant, derinius viską. Ir iš šono turbūt jį turbūt geriau matyti. Žaidžiam su komanda, sakau, Kėdainiai, aš nieko nuostabaus. Jie čia laimėjo prieš Lietkabelį. Jie tik kaunasi, jie jauni, lipa su tokia komanda ir sunku žaisti. Sunku žaisti, jie šiandien įrodė. Mes, kur turėjom įmest, gal kokie trim taškais pavest, mes prametėm dvi baudas, prametėm iš krepšių gaunam. Čia galo ta techninė, ta bauda sušvilpta, emocijos gan galo. Laimėjom, bet aš manau ir su tais visais dalykais mes galėjom žaisti. Man galo matė du kamuoliai išmesti, atiduoti. Nu, sakau, kažkaip kažko truputį trūksta. Tas labai komandų jaučiasi. Ivanas Gandijarosas neregistruotas šiandien rungtynėms dėl legionieriaus limitų. Ja. Kaip ateityje ruošitės spręsti šitą problemą? Taip jau bus neregistruojama? Taip atsakau, tai kad čia ta problema yra tokia didelė, kaip sakant, ir treneriam, ir leist vieną, va šiandien tą išleidyt, kitą, nežinau, kaip spręsim kažką reikės spręs, žiūrės. Manau, kad mums trijų žaidėjų tikrai yra per daug, tai nežinau, kaip mes čia spręsim, bet žinot, aš sakau, norisi, pavyzdžiui, žaidžiam dabar rungtynės Marelį. Norisi kažko, nieko negaunu. Ir jie, baisiausia, kad kai tie žmonės, kai kurie nesupranta to, kad mes žaidžiam, mes jį išleidžiam, per jį laužia visi. Tai jeigu dar tu polime nieko nepadarai, tai atsiprašau. Vis tiek žaidėjas, kaip sakant, ne už mais pinigus žaidžia. Tai aš manau, kad čia pas mumis sakau, mes galvojam visko, žiūrėsim kaip čia, nes bet man tokių truputį sukrėtimų reikia. Su tais lietuviais, kurie dar yra rinkoje, vyksta kažkokia pokalbė? Oi, tai kažką šnekas, visi šneka čia. Bet žinot, reikia žiūri, kokio tau reikia žmogaus, kaip sakant, kokioj pozicijoje, kaip. Bet esmė, kad mums čia ir šiais metais, aš galvoju, pakišo koja tas, kad mes turėjom 5 amerikiečius. Nu, ta prasme, su tais pasais. Ir mums realiai Kreišmontas dabar pas mumį trečioj pozicijoje. Vienas, kaip sakė, Edvinas gali jau gėlą nusileis, bet ten yra pas mumį skylė. Ir suprantate, mes nieko negalim pasimti. Mes galim tą poziciją arba europietį. Mes jau gal 2 mėnesius, jei nedaugiau, ieškom į trečią poziciją. Ir nieko to europiečio nebuvo čia. Šnekėjom su vienais. Tai jaučiasi. Bet aš manau kažkaip, jeigu mes ką galvojam, tas korekcijas kažkokias pasidarysim, tai aš manau turėtų mes atsigauti po truputį. Nėra, kad mes čia, žinot, tam polime katastrofiškai žaidžiam, bet gynyba problema. Kalbant apie būtent gynybą, bent jau man labiausiai krito jakis tos Hughes'o pagalbos gilios. Čia buvo susitarimai daugiau ar čia improvizacija? Tai va tas ir yra, kad mes buvom iš vis nesutarę. Mes kai sutarėm, tai sutarėm. Bet šiandien daug. Mes gal gavom 10 taškų, vien todėl, kad žaidėjas pagalvoja, aš pokrepčiau laisvų. Tai va, šitas dalykas yra nedovanotinas, kur didelis žmogus vienas dengiasi, mato, kad jis atstovė, eina, kažkaip nežinau. Sakau, jau nauji metai praėjo, žaidėm su Žalgiriu, neblogai žaidėm, atrodo. Vėl tos, aišku, rungtynės su Turkais, nieko negalima skyti realiai. Realiai Edvinas, Kreišmontas, jo gėlą nežaidė, tai mums ten tikrai sunku buvo, bet sakau, vėl šiandien išeinam kažkur, sakau, žiūrėti reikia žiūrėti ir dirbti, bet aš realiai žinau šiandien dienos tą problemą, vieną iš tokių, bet žinau, čia garsiai nesinori šnekėti. A Watsono ar Gereto žaidimą Vokietijoje sekat, gal žaidėjams rūbiniai iškabinkit jų statistikas Vokietijos aukščiausiai lygiai. Aš jiems sakiau, vyrai, jeigu jūs norite, galvojat,
Pažiūrėkit pavyzdžius, praeitų už praeitų metų. Kiek žmonių išėjo iš praeitais metais, tas pats Palacio kryšio pas mumi, išvažiavo, dabar, man atrodo, žaidžia. Lekontė irgi ten, Džefas, visi, nu tikrai, visi žmonės, aš jiems sakau, jūs žiūrėkit, jūs turit savo dirbti. Aš, pavyzdžiui, šiandien sakau, nu gal porą žaidėjų, nu tikrai neįtikins mane niekas, kad atidavė visi 100%. Nereikia 100, 90, 100, žinai. Nu, kažkur tai nepaėmė kamolio, kažkur tą padarė, kažkur užmygo. Tai vat, nuo to ir prasideda, sakau, su tokia komanda kaip Kėdainės, nu jiem tik duok palsuot. O taip ir buvo, taip ir buvo. Mes davėm jiem truputį pajus, kad jie gali laimėti ir viskas. Jauni žmonės tokie yra, bet tas yra šaunuoliai, Kėdainiai, negalima tikrai jų nurašyti. Tikrai negalima, jie pasikeitė dabar gal 4 žaidėjus ir jie tikrai geriau žaidžia. Esmė, kad jie žaidžia tokį, nu, su energija, su noru, viskas ten klaidų būna kaip jauniem, bet tikrai viskas, manau, o mums reikės, kaip sakant, iš naujo pradėti treniruotis.